А где? А не посвятись от курка Валерии, что балтал тут бусука. Курка Валерии. Тарпкёску? Ищи то тарпа. Čia jau susigaudysi kaip kas? Gal tau ir... Ar pats jau būkis svarbiausia yra? Ai, daug kažką iškinti ten tos visus anikonimus. Filmuoja, o ką, negalima? Kur? Pažeidimas čia, kur, tam šitam keškiam, nebuvo lipduko, tai aš... Šeimininkas, kad po to ne... Jeigu leidžiu... Na, tai šeimininkas nieko nepasakė, jūs pirmas reagavot. Tai nematėm jau po to žinot. Galima jūs išdavyti, nufotografuoti? O. O veidai nufotografuojas. Labai gražus. Ačiū, visą gerą.